Jo, po žiemos miego sunku labai kalbėti, nežinau net nuo ko pradėti. Nu, bet... Mano žodžiai. Bet žodžiu, pradėjom ilgasis savaitgalis, labai ilgas, dvigubas gaunasi. Ir sugalvojom per biškį miestelius prasivažiuoti. Bet jau taip į pajūrį važiuojam, su nakvynėm, ten viską, per vieną dieną po kelis miestelius. Tai aš net nežinau, kaip dabar šitą video sumontuosiu, nes bus čia visokių ir, nu, visas miestelis ir ne visas, nu, ir, kaip pasakyti, ir visas miestelis, bet ir iki Jokaldo važiuojam visokių vaizdų ir panašiai. Tai visi miesteliai bus tokie gal kiek didesni, tokie kaip Jurbarkas, ten Šilutė ir panašiai. Bet bus vienas ir labai mažas, pats mažiausias Lietuvos miestas. Pats mažiausias Lietuvos miestas yra Panemunė. Ten gyvena, dabar tikrai nepamenu, 200-300 žmonių, gal kažkas tokio. Ir tai vat ir galvoju, gal visą tai, kol važiuojam, sudėsiu į tą video, kur bus Panemunėj, nes pačioj Panemunėj nebus ten labai daug ką žiūrėti. Tai vat, kad gautųsi ilgesnis, o tada visus kitus, vat šitaip. Ir vat šita mūsų kelionė, pirma vieta, kur sustojom, tai yra Ringovės piliakalnis. Nes važiuojam Panemunių pilių taku ir čia bus tų piliakalnių, dabar net nežinau, bet nu, bent kokie dar 2 ir pilis bus. Nu, žodžiu, nepamenu, senokai važiavau. Bet pirmas šitas, kaip čia rašo, vadinamas Pilikė arba Linksmuoju kalnu. O tai vat linksmai taip ir pradedam savo kelionę ir lipam į piliakalnį. Užlipam ant piliakalnio ir nuo jo vaizdas tai toks ne per daug, bet čia dar kažkoks takas eina, tai gal čia kažkur nuves, bet irgi tarp medžių, tarp krūmų, tai nežinau, ar verta labai eiti, nes... Paukščiukų nors paklausysim. Nu jo, nors paukščiukų. Ir veda tas takas link ten, iš kur atvažiavom, ratais, kvadratais čia važiuodami. Ir nežinau, ten nesimatė, kad būtų labai kažkas. Tik tais matės, nu, nuo didelio kalno tokio nusileidom. Tai panašu gal, kad link ten kažkur veda. Ir čia irgi nelabai kas gal matysis, nu, bet jeigu žmonių čia išminta, tai gal ir verta eiti. Kaip su paukščiais reikalai. Pas mane dvigubai daugiau. Bet nieko naujo. Nu tai va, tas jau blogiausia. Nu bet manau, kad vis tiek dar važiuosim ir iki Ventės šiandien. Ne šiandien, rytoj. Į Rusnę, tai ten paukščių, manau, turėtų būti normaliai. Nes dabar pats laikas, kai jųgi suskridimo pavasaris. Gal pagaliau mamas aplenkia. Šiaip tai mažai tikėtina, bet, nu, ką žinau, gal. Mano mama gal 105. Mano mama irgi gal apie 103. Tai, nu žodžiu, pas mane 115. Pas tave 120 kažkur, ar ne? Gal. Tai va, manau sudėtinga, nu bet būtų faina. Visgi pavasaris skrenda dar, visą gegužę girdėjau, jie dar skrenda, tai tik vėl, žinai, kad nebūtų tie patys, kurie jau tužimi, tai naujų tai jau kažkaip sunku. Nors tų rūšių Lietuvoje gal virš 1000, man atrodo, teoriškai, bet praktiškai sugauti tai labai sunku. Nu, ne visur visi yra. Aukuras kažkoks paminklas. Kikilis, kad kalba. Toliau ten takelis dar eina. Bet ir galvoju, verta ten eiti ar neverta. Na gal ir biškį paeinam. Jeigu ką, grįšim, nes šiandien vis tiek daug sustojimų bus, daug ko pamatyti, kad spėt viską. Biškį paeinam ar ne? Gali su jais, aš nemanau. Nu, nors čia biškį paėsiu, pažiūrėsiu. Tai gal tiek to. Nulipom nuo piliakalnio, nelabai įspūdingas. Paukščių irgi naujų nepagavau. Girdisi gegutė kažkur tolumoje, bet per toli. Kad sugautų, tai judam toliau dabar. Dabar laukiu kelių piliakalnių. Atvažiavom į antrą checkpointą šiandien. Seredžiaus
Seredžiaus miestelis, tai čia ir Seredžiaus piliakalnis gal. Kažkaip kitaip jis gal vadinasi. Na, nesmė. Bet kai prieš... Kitaip va, Seredžiaus piliakalnis. Nu, okei. Vadinamas Palemono kalnu. Nu, va, Palemono kalnas arba Seredžiaus piliakalnis. Kaip kam patogiau. Tai esmė, kad čianais, kai važiavau dviračiu prieš porą metų į Palangą iš Vilniaus, tai šitas man vienas buvo tokių įsimintiniausių, nes labai aiškiai nuo gatvės matosi, nuo kelio. Ir labai didelis, toks aukštas, ilgas, tai tada jau ten laiko ir jėgų per daug nebuvo po jį laipiot. Tai ir tada galvojau, kad kada nors šituo keliu vis tiek norėsis pravažiuoti ir va tokios vietas aplankyti. Nu tai tada galvojau apie važiavimą dviračiu, bet dabar gaus, kad su mašina, bet vis tiek fainai. Ir dūstu, nes laiptelių čia dafiga. Ir kalbi dar to. Ir vaizdas labai gražus. Tai ir dairytis norisi, ir kalbėti, ir lipti, ir viską. Nu, žodžiu. Dairytis dar spėsim, užlipę. Ja, tai lipam į viršų. Tai užlipam ant šito piliakalnio, daugiau nei 30 metrų aukščio, tai laiptelių čia belenkiek. Biškio tokia ir pompytė gaunasi, kol užlipi. Bet vaizdas tai viską atperka, nes tikrai labai gražu. Daug, labai toli matosi, Nemunas matosi, rapsų laukai. Dabar dar laikas toks gražus, kai dar ir pievos tokios, kaip pasakyt, žolė neužėlus, tai lygiai aukšte, tai visai gražiai atrodo viskas. Tai laikas labai geras. Ir labai vėjuota, tik gaila norėčiau droną pakelt, bet vėjas toks biški nelabai jau prie tokio vėjo čia skraidyt. Tai nežinau, nors dabar galvoju, čia dar ne šitas, ne Kaliningradas, už šito. Ai, dar ne, man atrodo dar ne, toliau bus. Tai va, tai paskui ir progų nelabai dronai bus pakelt iki Ventės. Nu, bet jau rytoj tada apgam. Okay. Nu, tai va, pabuvom, gal dar iki bažnyčios mes paeinam ar neinam? Kaip nori. Gal paeinam. Visko nori. Jo. Tai kol nori reikia... Kol dar nepavargom ir neatsibodo. Jo, tai paeisim iki bažnyčios ir tada toliau važiuosim. O šitą ženklą nufilmavau ne šiaip savo, nes Indrutė papasako, kas bus. Tai eisim Kamino, bet nežinau, ar būtent pro čia eisim. Tai pro čia neisim, bet nufilmavau dėl to, kad šią vasarą planuojam pabaigti mano pradėtą Kamino kelią ir nuo Burbiškio iki bent jau Lazdijų turėtume nueit. Jeigu aišku, nebus kaip praeitą kartą ir kojos nepaves. Na, bet žodžiu, esmė, kad bandysime eit, bent kelios dienos tai vis tiek gausis. Tai vėlgi bus įdomu. Laukia, nesulaukia. O tu? Laukia, jo, man jau pradedu abejot. Abejot. Nieko ten baisaus, bus labai smagu, neabejok. Atvažiuojant iš tolo, tai bažnyčia labai įspūdingai atrodo, taip ant kalno stovinti. Bet prie jos arčiau tai tokia, nieko per daug įdomaus. Gal tiesiog jau mes... Akis atmušta? Jo, daug visur gražių tų bažnyčių, atrodo, nebeaišku, kas jau nustebinti. Jo, bet vietos tai čia labai gražios. Jo, čia labai faina. Ir žmonėm gyvent vaizdas. Upė matosi toliai. Jo, taip einam ramiausiai. Čia toks kaip sodelis. Ir opa, dvi stirnos. Prie pat. Visai taip netikėtai. Pavaikščiom po Seredžių, tai blemba fainas kaimukas. Dar miestelis čia skaitosi, nežinau. Miestelis gal labiau.
Tai gražus tikrai piliakalnis ir tikrai va šito keliu verta važiuojant, sustoti ir aplankyti jį. Vaikščiom gal 5 minutės, tai ant šito piliakalnio užėjom, tada iki bažnyčios nuėjom ir grįžom tokiu ratu atgal prie mašinos. Ir tikrai labai gražu, labai faina čia. Jo, tai dabar važiuojam toliau, dabar net žinau, kas bus. Ar jau bus šitas Jurbarkas, ar dar čia kažkur sustosim pakeliui. Tai vat, gerai. Atvažiavom į 3 sustojimo punktą. Veliuonos dvaro sodyba, parkas. Nu žodžiu, piliakalnis čia, gal net 2 skaitosi. Nu čia kaip šitą gražiai. Uždėtas tiltas ant kavos, žmogus padarytas. Labai gražus. O dabar kabarosimės dar laiptelių į porą piliakalnių. Užlipom į dar vieną piliakalnį. Veliuonos 2 čia. Ten ir aš toliau biškį 1. Gal ir jį lipsim. Įkvėp, kad atsigauk. Nu, gal ir jį lipsim, nežinau. Vaizdačiau čia panašus, nežinau, ar verta jo būdų lipti. Bet, jo, biškį šiandien laiptelių susidarys. Tokia visai kardio gera diena bus. Kaip ten nuolas yra? Aha. Tai ten, kur gal keltas kažkoks? Ai, ne keltas, kažkoks keltas, aš šneku. Bet jo, tai šitoj Vilkijoje keltas yra. Per Nemuną Koloje. Tai jo, gražiai atrodo irgi. Gal net selfie kokį pasidaryti reikia. Dar nepasidarėm šiandien nei vieno. Ir taip dažnai nesidaro. Jo. Veliuonos piliakalniai netrodo labai įspūdingi. Šiaip gražu užlipus, bet tas antrasis, kur buvom sustojęs Eredžiaus, tai ten jau geriausias kol kas. Nu, šitie tokie paprasti. Medžių ant jų yra viską. Matomumas netoks geras, netoks gražus vaizdas. Bet čia tik lyginant su Eredžiaus tuo. Nesakau, tas tai ten tikrai labai gražus. Šitie paprastesni, bet vis tiek faina. Čia dar žiūriu kažkoks Neringos takas matosi, bet laiko šiandien per daug neturim po tokius vaikščiot. Tai važiuojam toliau. Atvažiavom prie Raudonės pilies. Čia vat irgi tada važiuojant su dviračiu buvom sustoję visi pailsėt. Ir man atrodo jau čia paskutinė pilis ir tada jau bus Jurbarkas. O tada jau ten kažkas toliau. O čionais dar laiptelių. Ne tiek jau daug matosi, bet vis tiek gražus akmeniniai. Bet ne tokie status kaip ten. Jo, ir ne tokie status. Tai lipt visai čia lengva. Ir jo, apžiūrėsim pilį ir tada jau matyt, jau bus Jurbarkas. Kam supynės, kuriuo suktis negalima? Nes ne sezonas dar. Kai bus sezonas, atrakins grandinę ir tada bus galima suptis. Nu. Apvaikščiojom pilį, graži pilis, būtų įdomu, kada gal ir į vidų eit, tik tais nesimatė, kad tenai dabar dirbtų. Tik tais gidė, kariams pasakojo, ten aplinkui vaikščiojo ir tiek, bet nemačiau, kad būtų durys atidarytos ir kad būtų užeit galima. Ir darbo laiko net nemačiau niekur. Tai gal dar kada nors. Tai va, o iki dabar jau Jurbarko liko 20
31 kilometras. Pusvalandukas važiuoti, man atrodo, jau gal ir niekur nestosim, jau neatsimenu, kad kas čia būtų daugiau. Kiek pamenu, čia buvo paskutinė tokia vieta. Tai vat, tai dabar važiuojame į Jurbarką arba dabar važiuojame į Panemunės miestą. Justinai, negražu matyti. Arba labiau Justina. Mūsų fotografą dydį. Apsimeti, kad nematai, negirdi. Nemačiau. Filmuoji, geras. Šai, kaip čia sugalvojai? Apėjom pilį, užėję buvom ir į kiemelį, bet ten kiemelį nieko labai įdomaus. Šiaip toks vaizdas, kad, čia dar matosi vietom pastoliai, bet toks vaizdas, kad dar tokia remontuojama, atstatoma ar kažkas čia tokio. Nežinau, ar ten viduje apskritai ten kažko yra. Nes vėlgi, arba gal dar nedirba tiesiog, bet ne sezonas matyt. Kažkas tokio. Tai vat, tai jo, čia. Dar biškai prasieisim per parkelį, tada į mašiną ir jau tada iki Jurbarko matyt. Jau dabar tikrai nemanau, kad kažkas čia bus. Atvykome į Jurbarką ir kelionę vaikščiojimą, tyrinėjimą pradedam nuo Jurbarko dvaro. Čia dabar yra parkas. Vaikščiosim po parką, tada pažiūrėsim, kas čia per dvaras ir tada... Čia gal dvaras? Nedidukas, bet galbūt. Tai prieisim, o tada eisim į centrą, ten matėm fontaną, reiks vandenį fontaną tikrint. Ir labai gražią autobusų stotį. Tai va, ką čia veikt yra? Šiaip gal net pasižymėjęs kažką esu. Tai reiks pasižiūrėt. Tai jo, gerai. Vaikštam po šitą dvaro parką, ieškom dvaro, o pasirodo to dvaro nėra. Biškį liūdesėlis, išlikę čia keli pastatai, aišku, gražus tokie irgi, bet paties dvaro nėra. Aš galvoju iš pradžių, kad čia tas bus dvaras ir mažas dvaras, bet jo, visai čia ne dvaras, net ir lentoj toj informaciniai neparašyta, kas čia per pastatas. Tai vat, čia cerkvė, einam link cerkvės. Daug salotų, tai čia labai gerai. Indri. Ir man gerai. Atėjom prie Jurbarko fontano ir vyksta vandens patikrinimas. Jau pražiopsėjau. Tai patikrink iš naujo. Labai šalta.
Vanduo šaltas, bet labai skaidrus. Nu, ne kaip rožiškai. Ne kaip rožiškai. Tai, žodžiu, patikrinimą praėjo. Geras. Gert negalima, jaučiu. Maudytis, kaip parašyta, negalima. Bet jo. Aš ten nesuprantu, kas tai. Ar skrenda, ar krenta, ar kas. Tai gal reikėtų pasidomėti, žinai. Bet šitaip susidėjo vienoje vietoje visos įstaigos VMI, savivaldybė ir kultūros centras. Jo, tokia sistema. Nu. Ai, čia VMI man labai keistas pastatas, šitas senas ir tokiom. Stalinistinės architektūros pavyzdys. Ne? Žinau, kad stalinistinė tai tokia masyvi būna. Čia gal ne? Daugiau yra. Bet tokiam terasam man labai keista, kad senų nebūdavo, atrodo. Dabar tiesiog. Ir hotelis. Jūrbarkas. Tai aš dabar galvoju, gal grįžtam atgal? Aš dar noriu pažiūrėti į tą keistą terasavimą. Okei. Architektai, architektūriniai dalykai. Atėjom į bažnyčią Šventorių, bažnyčią apžiūrinėjom, nu ir labai graži bažnyčia. Galiu pasakyti 2 bokštų. Kas man neįprasta, kad varpas apačioj, o ne pačiam bokšte. Tai tokio vaizdo dar nesu matęs ir keista, kai čia nieks nepaskambino jau. Tai gal ir skambino? Nes kažkaip knieti, žinai, paskambinto, taip kai taip arti pasiekiamas, žinai, tai netrukt. Žiūrėk, kas ten kabo, tai neužrakinta kažkas? Dėl varpo? Turiu menį? Nežinau, prieisim ačiū, paskui pažiūrėsim. Tai vat, ši bažnyčia graži. Turi rožę. Va šitas vadinamas rožė. Taip, Indrutė? Taip. Tai va, baigiam apžiūrinėti Jurbarką. Dar prie... Kažkur čia dar žadėjom nueit, atrodo, ne? Tu norėjai dėl Vytauto to paminklo, bet nežinau. Bet nežinau, reisim, nes jis ten nelabai įspūdingai atrodo. Biustas tiesiog. Tai nėra ten ko lyginti su Perlojos Vytautu. O dar čia kažkoks apžvalgos bokštas, neaukštas yra ir uždarytas. Tai gal dar prie jo prieisim. Kažkas ten rašė gal 5 metrų. Jo, tai va gal prie jo dar prieisim. Ir keistai skaičiau komentarą, kad jis tipo nesaugus, bet kad ten tiek užlipt, kad ten nieko nesitiks, nežinau kodėl. Gal ir pats mažiausias, nežinau, čia patikrinsim. Tai va. Tai varpas vilnietiškas, bet, nieko visiškai neapsaugotas. Čia šiaip kažkoks kabo virvelį. O čia tiesiog tai va šerdis. Čia nepririštas šitas prie žemės, kad ten nebuvo įrinti nei ką. Nors čia buvo pririštas. Ne, nepririštas. Knietė, nesakysiu. Knietė skambint, bet neskambinsiu. Tai, manau, tu toks kultūringas, kiek ir kitiem knietį paskambinti. O tau nešti pirštų kaip su knygų krūvelė? Kaip supras knygų krūvelė? Nu, kur pasakai šiandien, kad močiutės knygas nuvertė, kur buvo sufilmuotas. Nu, ten maža buvo. Čia ir dabar nedidelė. Ačiū.
Atėjom prie tikriausiai mažiausio Lietuvoje apžvalgos bokšto. Nu va, tik tiek. Nu kiek čia kokie, 5-6 metrų. Lipti draudžiama. Žodžiu, pagalvojau man nesaugaus 6 metrų apžvalgos bokšto. Kodėl jis nesaugus, tai ten nesuprasi. Atrodo lyg ir viskas gerai, bet toks kažkoks, nežinau, gal toks nedadarytas biškiai atrodo, nepabaigtas tarsi. Ne, kad neaukštas labai, niekas matos labai. Jo, iš tos pusės, bet sakau, dėl to nesaugumo, tai kažkoks, nu toks lyg kažko trūksta biškiai atrodo ant jo. Bet, nu bet tik tiek, bet tai neįsibuoja, nei kažkas sulūžę, surūdėja, nieko. Jo, ir dėl to vaizdo, tai niekas ten per daug nesimato, tai nebūtų draudžiama, tai būtume net ir nelipę gal. Ne, ant bokšto reikia užlipti. Tai kad jis ne bokštas, jis čia tiesiog kažkoks kaip padėklas. Tai, sakau, nei vaizdo, nei nieko ant jo tokio, ta prasme, ar pačioj būsiu matysi vos ne tą patį ir ten ant jo, tai, nu, yra. Tai vat, o dabar einam link mašinos ir važiuojam link mažiausio Lietuvos miesto. Jo, arba, nu, nepriklausomai, kaip aš nežinau, kaip aš ten sumontuosiu, bet žodžiu. Bus matyti, jo. Tai kokie atsiliepimai apie Jurbarką? Apibendrinimas. Gražus, jaukus, paprastas miestelis, nežinau, nieko. Jo, man irgi toks. Jaukus, bet to pačiu nėra, kad ten kažkoks neišsiskiria, nežinau. Jo, sutvarkytas toks gan, nieks taip labai kažkaip į akį nekliūna. Žmonėm jauku gyvena. Jo, upę turi. Ir faina, jo, gyvent galima. Atvykom į patį mažiausią Lietuvos miestą, Panemunę. Ir Panemunė yra įsikūrusi visai šalia Tilžės. Dabar neatsimenu, Sovietskas čia rusiškai vadinasi berods. Tai nu, ten anksčiau Tilžė buvo, dabar Sovietskas. Ir esam prie Viktorijos tilto. Ir gražus toks tiltas, aišku, mūsų pusėje netoks gražus, ten Rusijos pusėje dabar matosi arka, nežinau kaip ten viskas vadinasi, bet tiltas gražus. Ir pastatai ten toj pusėj irgi visai tokie gražus, nu aišku, neskaitant šitų Z raidžių visokių, vėliavos, skuduro tiksliau. Tiesą pasakius, man nelabai jauku. Nenorėsiu tai gyventi, aš jas nejaukiu. Nežinau. Atvažiuoju kažkokie iškart pastatai, tokie visi atrodo apleisti, atrodo. Aš nesupratau, kas ten vienam pastatui kažkoks kaip iškapotas būtų. Mes prie jo dar prieisim, pasižiūrėsim. Taip įvažiuoja, tokius vaizdus matai, o visi važinėja kažkokiam labai prabangiom mašinom, man kažkaip čia. Kažkas nekvėpia geruoju. Nu, ką žinau, man tai toks žinai. Nu, man tokie įspūdis dar, nes tokius kaimuose tokių mašinų. Čia ne kaimas, čia miestas. Atsiprašau, mažuose miestuose nevažinėja taip. Tai vat jau. Ir va daug mašinų, kurios random sustoja. Čia sustoja, ten kažko moteris. Vidury gatvės. Tu prasme, kažkoks keista aplinka. Kaip zombiai. Nu, bet rimtai. Tai vat, okei. Čia pasižiūrėjom, dabar einam toliau pasižiūrėti tą sušaudytą namą, jeigu jis ten sušaudytas ar koks jis ten. Ten jis sukapotas kažko. Jo, bet čia miestelis nedidelis, tai ilgai neužsibūsim.
dar pagal idėją turėtume... Čia gandras, kėdų kalena. Aha, dar pagal idėją Pagėgius turėtume aplankyti šiandieną, tai... Nu ir šiaip čia nedaug ką pamatyti yra, iš principo. Stovėjimo aikštelės kelios mašinos, matyt, kas pėsčiomis bando pereit per tiltą. Ir tiek. Šiaip daugiau tokių lankytinų vietų gal net nelabai ir yra. Kažkoks ten angelas buvo. Ai, tai šitą irgi dar praeisim čia parkelį. Kažkada kažkas buvo parašyta. Arba ne. Panašu labai seniai kažkas turėjo. Pavaikščiojom po Panemunę biškelį, tai keistas jausmas toks, lyg vaikščiot po kokį vaiduoklį miestelį. Pastatai, daug apleistų pastatų, tokių, kur ten parduodami, ne tik apgriuvę, bet apleisti labai matos tokie ir, keista kažkaip čia taip nefaina. Nežinau, visai išmiręs toks. Aš tai nežinau, aš dieną čia bijau vaikščiot. Einam, vienas kažkoks senis keistai žiūri, kitas išlindo pro langą kažkoks baltas, bet išlindo pro langą kažkokiem atrodo negyvenamam name. Ir tam negyvenamam name viršuj, tam lange, kuris išlindo, telefono numeris šito švieslentai bėgo, žinai. Aha. Tai tipo jis kaip ir nuomojamas gal kambarys ten tokiam apleistam name. Aš nesuprantu, čia toks keisto jausmo nejaučiu, bet sakau, dieną net nejaukai. Visi taip keistai žiūri, mašina važinėja, sustoja, nesuprasi, kas kur vyksta. Vidury gatvės tiesiog sustoja. Ir praktiškai visi žmonės, kuriuos matėm einančius, tai visi stovėjo prie to pasienio punkto, kurį jau šitą Kaliningradą. Ir keista, kodėl jie ten eina. Man kažkaip nuo tokio metu atrodo, nežinau. Ten šeima ėjo dar su dukterim, Okei, šeima, bet man iš tos pusės, kad tengi Rusija. Ne? Ką ten veikti normaliam žmogui? Tai normalus ir neina, tai nesuprantu, bet aš sakau, kaimai daug gražiau susitvarko, daug jaukesni nei čia skaitos miestas. Aš čia tų žmonių, aš dabar nepamenu, 200, 300 kažkas tokio, bet... Visi Lietuvos kaimai gražiau atrodo nei šitas miestas. Kažkoks motelis vienas, nei parduotuvės, nesuprantu, ką žmonės čia veikia. Ne, parduotuvės nesimatė irgi, jo. Tik motelis kažkoks baras ir visi kažkokiam prabangiam mašinom važinėja. X5 ką tik pravažiavo. Gal važiuojam kur tolyn, tikrai labai ne. Aš naktį tai čia bijau. Būtų nefainai, nejaukiai tikrai. Gerai, važiuojam. Atvykom į dar vieną miestelį, Pagėgius. Nesuklysiu, jei pavadinsim kontrabandininkų sostinę. Aš manau. Tai viešo paslaptis tikriausiai. Tai dabar vaikštam prie bažnyčios, bet čia irgi miestelis ne per didžiausias, tai greit ir apeisim. Bet jaukiau. Svarbu iš ten išvažiavom. Po Panemunės tai visur jaukiau.
Nu, nežinau, dar ten nuvažiavus kažkur irgi į pasienį, ten kokį Šalčininkus, žinai, gal irgi ten ar Visaginą kokį, kur ten lietuvių kalbos neišgirsi, tai ten gal irgi nebūtų taip faina. Nu. Taip, bet kas keisčiausia, ten kai buvom keli žmonės, kur vaikščio, visi lietuviškai kalbėjo, aš taip tiksliai tyčia klausiau, galvoju. Ja, ir kiemuose išsikėlė Lietuvos vėliavas, tai... Bet ten viena neiški vėliava buvo. Na, tarsi kažkokia Vengrijos, gal žalia, balta, raudona. Man atrodo, tai viršui žalia, tada balta, raudona. O mano oranžinė, tai kaip pasirodė keista, gal nubūt. Ai, gal ir oranžinė. Nu, tokia tai... žalia, balta ir oranžinė. Ai, gali būt, bet gulšiai tai. Ar stačiai? Man tai stačiai atrodo. Nu, va, kaip atmintis skirtingai veikia. Ne, nu, nes įsivaizduok, nu, kaip pas mus gulšiai, tai tokios siauros juostos, ten tokios storos buvo. Ai, o gal tada? Tai kaip Italijos tada, ne? Nu, žodžiu, reikia pasitikslinti, nes nufilmavai, man atrodo, tai vis tiek tada bus galima pasitikrinti. Tai va, gerai, vaikštam toliau. Einam čia prie turgaus, atrodo, čia priėjom ir čia kažkokie senų drabužių, naujų drabužių parduotuvė. Bet iš išvaizdos tai atrodo, kad jau čia kokių 10 metų nedirba, bet drabužių už langų yra ir įdomu, ar dirba, ar nedirba. O, koks čia fainas. Ja, bet tas fainesnis su ūsais, kur buvo. Įdomių čia irgi vaizdų yra. Taip vietomis faina tikrai sutvarkyta, mokykla labai gražia. Jo, labai gražia. Čia, tai yra tai, kur tai. Na, kaip ir visur visko yra, žinai. Visi... Ir apleistų yra, ir gražių. Jo, visi nebus gražus. Čia tokį parkelį priėjom vaikštom. Ir čia toks padaryta kaip trasa, kaip kokiems. Šiaip nežinau, kam čia ta trasa, bet atrodo lyg, žinai, su radio bangom valdoma mašinėlė važinėt. O man atrodo, va čia būtų tas. Gal šiaip net nepagau, bet labai logiška būtų. Jo, toks kalniukai, posūkiai visokie ir toks neplatus, nu, nedviračiams, nebent su riedučiais. Bet aš irgi, bet riedučiams ar riedlentėm būna aukštesnė. Riedlentėm tai rampas jau ten būna, žinai. O čia va, grinai toks, kaip sakyčiau, to mašinėlėm. Arba tiesiog, nu, kuo nori, tuo važinėjau. Toks visiems tinkantis. Ja. Šitą fontaną dėja vandens neišvalys. Jo, biškį per daug giliai. Neprieinama taip jau. Aš sakau, gal biblioteka knygos matosi. Užbaigėm sunkią dieną. Daug važinėjom, daug vaikščiojom. Žingsnių, man atrodo, virš 20 000. Kiek pas tave? 24. Nu tai reiškia apie 20 km privaikščiojom. Dafiga laiptų dar kaip užlipom, reikės pasižiūrėti, nes ten tuose piliakalniuose tai daug. Na ir po Pagėgius, tai nedaug pavaikščiojom. Nedidelis miestelis, taip nėra ką labai ten daug žiūrėti. 2 parkus aplankėm, ten tą pagrindinę gatvytę trumpą praėjom. Birutės vieta. Jo, ten tokia kaip alėja, kad buvo, nu, kažkoks atitikmuo gal. Nu, tipo, tokia nedidelė. Ir prie bažnyčios buvom tos naujos. Gegutę pagavau prie tos bažnyčios į savo Merliną. Tai va tiek. Ir dabar atvažiavome į Šilutę.
Taip, bet ar patiko Pagėgiai? Ai, Pagėgiai. Ai, ką žinom, biški gal toks, tai toks neišskirtinis tas miestas. Nu, man tai kas labai keista, kad visos įstaigos tvarkyta. Ir policija, ir ligoninė, ir mokykla. Taip viskas tvarkyta. Tikrai kitose taip nėra. Man tas labai akis krito. Pinigų turim savivaldybėj. Jaučiasi. Nu, tai va, jo, iš tos pusės tai viskas labai sutvarkyta, tai tikrai. Prikip prie ko ten jau ne per daug neprikipsi, ne elektrėnai. Ir jo, nepamiršim elektrėnų. Ir jo, tai va, o dabar jo, Šilutėje esam, čia pernakvosim, rytoj iš ryto pavaikštom po Šilutę, tada važiuojam į Rusnę, Ventę ir nakvynė bus Kintuose, tai ten viskas iš esmės visai netoli, tai važinėjimo nedaug, gausis jau labiau pailsėti. O Šilutė kol kas, kiek ją pravažiavom, tai visai patiko. Rytoj bus gerų vaizdų, man atrodo. Gražių pastatų yra, senų tokių, gražios architektūros, tokios fainai, labai patiko. Kalbė kaip architektas. Nu, jau, vieną žodį pavartojau architektūrą ir jau architektas. Ne, bet turi tokį kažkaip išsireiškį, taip pasakyti. Nu, reikia, žinai, jau mes kiek miestelio aplankėme, mes ekspertai jau miestelių lankėme. Tai jau reikia, žinai. Ir visi gražus savotiškai. Jo. Tai va, tai taip, tai šią dieną baigiam. Dabar jau galvoju, kad sumontuosiu gal vieną ilgą video, ar koks tai ten besigautų vienos dienos, ir kiekvienos dienos, nes iš pradžių norėjau gal dalinti į atskirius miestelius, bet žiūriu, kad čia gali biškį toks balaganas gautis, nes kai kur trumpai pabuvom, nes nors kai kur Pagėgiai, Panemunė, nu tai Panemunė ten planas buvo kitoks, kitaip sumontuoti, o Pagėgiai, nu šiaip toks, kaip ir pasakyti, nedidelis, tai irgi nieko ten labai nepadarysi iš jo. Daug įdomaus, tai matyti viską į vieną dieną ir kitos dienos bus analogiškai. Viena diena, visi miesteliai. Visos aplankytos vietos ir tokios. Tai va, vis tiek buvom, pasižiūrėjom, įvertinom, patiko, nepatiko. Vis tiek viskas video bus, nesvarbu, ar ten vienas, ar ten keli. Tai va. Ir dabar kaukšt kaip Samoška.